smagu kelionėse, nu, visi pabūnam vieni su kitais, praleidžiam kažkiek laiko, susidraugavim, susibendravim geriau. Geriausios kelionės, kai nėra internetų, tai Serbija iš tų kelionių, kur viena iš geresnių, nes ne Europos Sąjunga, tai nėra interneto, tai gal daugiau pabendraujam. O šiaip visus panašius, viešbutis, salė, treniruotė, masažo kambarys. Jeigu laimi rungtynės, tai geriausia, kad viešbutis būtų centre, nes arčiausiai išeiti į miestą. O jeigu gauni, tai gali būti kur nori, niekur nenori eiti, sėdė kambarį ir laukia geresnių rungtynių. Tai vieta reikalinga po pergalių, kad arčiau būtų kažkur nuvažiuoti. Esu daug kur buvęs pasaulyje, bet iš tikrųjų niekur. Nes viešbutis, salė ir viskas. Ir iš oro uosto į viešbutį, kiek pamatai per langą, tiek nelabai spėjai kur išėti, nes nori fiziškai būti pasiruošęs rungtynė. Vaikas pasiėmęs žemėlapį, sako, čia buvau, žiūri, kad visur buvai, bet nieko neatsimeni. Nes atsimeni tik tais areną arba rungtynių epizodus kažkokius. Tai vienas iš tokių yra Serbijai, Belgrade, kai teko žaisti Eurolygoj su Cerena Zvezda prie 20 tūkstančių per apšėlimą. Jie žiūri į tai visi kaip išpratėję ir rėkė ir bando visai baugint, ar tada buvau labai jaunas, tai ta įsimintiniausia turbūt iš jų. Dabar gynas su Rašydu, tai labai geras kamburiokas, pakalbam, pasijuokiam, turim visokį istorijų, abu esam panašaus amžiaus, tai abu turim du vaikus, tai turim bendrą kalbą, randam apie ką pasikalbėti ir smagu su juo gyventi. Dabar Rašydas miega. Leidau jam valandėlę nusnausti. You're different, bro. How? I should go like this. You say how? Look at you. There's no problem going like this. This is locked in. I'm in a hotel. Yeah, big time locked in. You go with here? Yes. What's my room? 13? Big dog. No way. I'll be down in a little while. Keliam su mane į kambarį, prikelsim Rašydą. Rašyd, wake up, please. Čia mano kambariokas, Rašydas. Mėgoja žmogelis. Mes dar kambarį buvom labai trumpai, nespėjom susidėti daiktų, nieko. Tai va, toks mažas kambariukas. Rašyd likes tea a lot, so yes. I make some tea for him sometimes. That's how we live. Small, but comfortable and cozy, yeah. He's a funny guy too, and he has a funny smile. So even if I'm in a bad mood or anything, sometimes I just look at Vitus and he just... And every time he gives me that same look, I just have to smile. So. Now we're gonna go to video session. We have video in 10 minutes, so we have to be faster. So thank you guys for watching. That's how we live. Yes. Our beds are, you see, nice. We are not messy. So thanks for watching and subscribe, move, please.